Ekspertai pataria. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė. Šiandien laidoje Ekspertai pataria, mes kalbėsime apie tai, kaip turėtume išmokti elgtis su daržovėmis ir kitomis sodo gėrybėmis, bei apskritai su maistu, kad nereiktų jo išmesti į konteinerį. Antroji vasaros pusė – darbymėti sodininkams ir daržininkams. Į virtuves keliauja obuoliai, cukinijos bei kitos daržovės. Pačių užaugintą derlių galima ne tik paruošti žiemai, bet ir pasidalinti su kitais, kad kuo mažiau jo atsidurtų atliekų konteineriuose. O jei visgi išmesti tektų, kad tai padaryti tinkamai ir atsakingai. Ir ar esame girdėję, pavyzdžiui, apie bendruomenės šaldytuvą? Man malonu pristatyti laidos pašnekovę, nuotoliu su mumis Agnė Gaisrė, viena iš tvaraus bei aplinkai draugiško edukacinio bendruomenės centro miesto laboratorijai kūrėjų ir viena iš iniciatyvos bendruomenės šaldytuvas autorių. Sveiki, gerbiama Agnė. Sveiki. Tai dabar jau mums iš karto ir sakykite, kas yra tas bendruomenių šaldytuvas? Labai abejoju, kad kas nors plačiai girdėjęs apie tai, bet tai vat ir norisi apie tai plačiai kalbėti. Gal galit pasakyti, kas yra bendruomenių šaldytuvas? Kokia jo misija, koks tikslas, kokie lūkesčiai, kokia idėja ir pradinė mintis? Tai iš tiesų tai yra tikrai pirmas Lietuvoje toks daiktas, jeigu jį taip galima pavadinti. Iš principo tai yra tokia vieta ir erdvė, kur galima keistis maistu. Tai fiziškai tai yra taip iš tiesų šaldytuvas su lentynomis, kur galima dėti ir maistą, kurio nereikia dėti šaldytuvą, taip pat ir higienos priemonės ir bet ką tik jūs galėtumėt sugalvoti. Tai mes šią idėją atsivežėm iš Skandinavijos, matėm tokių pavyzdžių Helsinkyje ir Kopenhagoje ir mums tikrai labai patiko ir jau seniai kirbėjo tą tokią idėją galvoj, bet mums vis atrodė, kad galbūt mes dar nepasiruošę. Ir mes žinom, kad ne viena bendruomenė jau galvoja apie tokį dalyką, bet vis laukia tikriausiai to pionieriaus, kuris išbandys, tada pasižiūrėsim, ar veikia, nu ir tada jau darysim mes. Tai mes kažkaip taip susikaupėm, išdrysom, buvo labai daug visokiausių tokių ir baimių, ir lūkesčių, ir kažkokių tokių, neaišku, kaip čia bus, tai vieni bijojo, kad šaldytuvą pavoks pirmą naktį, tai mes jį paliksim. Kiti sakė, kad niekas neneš maisto, treti sakė, kad maisto niekas neims, nes bus kažkokia gėda ir stigma. Tai visa tai, ką išvardinau, niekas nepasiteisino, šaldytuvas stovi jau 2 mėnesius beveik, jį neša maistą, iš jo pasiima maistą ir jisai gyvena tokį savo gyvenimą, kur kartais atrodo, kad jis visada stovi tuščias. Bet iš tiesų, jeigu taip pat pafiksavus kažkur tai atsistojus, tai tu matai, kad kažkas atnešė, kažkas pasiema, niekas ten neužsistovi, kai mes galvojam, kad reikės labai savanorių daug darbo, peržiūrėt pasibaigusio ten kažkus galiojimus, sugedusius produktus išmetinėt, tai nieko nereikia, viskas išsidalinama ir sumalgoma iki to laiko, kai jisai sugenda. Tai mes tikrai labai džiaugiamės, kad ir verslai prisidėjo, kurie yra parke ir jau net aplinkui parką esančios kavinės ir restoranai jungiasi ir jie atiduoda maistą, kurio neparduoda tą dieną, tarkim, kepykla neišpardavė bandelių, tai vakare savanoriai surenka ir atneša viską į šaldytuvą. Lygiai taip pat ir gyventojai, kurie prisiaugino, va, kaip jūs sakė, cukinijų ir obolių, begalės daugiau, negu mes visi galim suvalgyti ir tada visiems kaimynams siūlai, kaimynai jau nebenori, tai tada tikrai yra gera vieta, kur galima atnešti ir palikti, nes kai kas galbūt neturi tokio kaimyno ar neturi kaimo ar negali pats užsiauginti. Tai iš tiesų tai tikrai yra tokia kaip platforma maisto keitimaisi ir mes vat galvojam dar dažnai, kad tai yra toks na, labiau nepasiturinčiam, ar ne, kuris negali nusipirkti maisto, bet iš principo tai mes siūlom žiūrėti į tai 2 aspektais. Vienas taip, tai yra nepasiturinti žmonės, bet kitas aspektas tai yra maisto nešvaistimo. Tai reiškia, kad tai nėra gėda pasiimti. Jeigu kažkam to maisto nereikia, tai kad jis neišmestų, aš jį suvalgysiu, ne? Tai, pavyzdžiui, mes važiuojam atostogauti ir kartais tikrai yra tokių produktų šaldytuve, kur, na, tu jų grįžęs rasi juos sugedusius, ar ne, o dabar jau tu nebespėsi jūs valgyti. Tai ir vaisiai, ir daržovės, ir sūriai kažkokie, tai, ar ne. Tai visada siūlom atnešti pas mus, tikrai kažkam jų prireiks ir kažkas su malonumu juos suvartos. Yra tam tikros taisyklės, kurios yra užrašytos ir ant šaldytuvo, kad mes nepriemam žalios mėsos, žuvies. Tai yra tiesiog tokių taršos apsikrėtimo maisto kontroliai,
ir nepriemam namuose gaminto maisto. Čia, jeigu aš išsikepiau blynų ir jų liko, aš negalėčiau atnešti šaldytuvą to likučio. Jeigu iškepia kavinę, kadangi kavinės vis tiek turi maisto tvarkymo pažymėjimus, higienos reikalavimus ar ne, tai mes tada žinom, kad ta kavinė tikrai išvariai jos iškepia ir viskas su jais yra gerai ar ne, naudoja gerus produktus. Tada mes ir galim užtikrinti. Kas buvo namuose, mes nežinom. Nu, tai toks apsidraudimas. Iš principo, na taip, tikėtina, kad irgi viskas gerai su tais blynais, bet, na, mes priėmėm tokį sprendimą, yra visokiausių sprendimų, tai mes kažkaip kol kas laikomės šito, žiūrėsim, kaip bus toliau. Manau, kad bus gerai. Kokį maistą dažniausiai neša gyventojai? Ne kavinės, o gyventojai. Ką pastebite? Kokius produktus? Visokį. Dabar tai vat, yra tikrai ir daržovių, ir obuolių, ir cukinijų, ir kažkokių, vat, tarkim, vieną kartą buvo padažų, kažkokių tokių egzotinių rinkinys, akivaizdu, kad žmonės pasigamino vieną kartą patiekalą ir suprato, kad nu, nemančia tą Azijos virtuvę. Tai visas toks rinkinys ten visko buvo. Arba ten kažkoks tofu, nežinau, galbūt nusipirko per akciją vieną perki, vieną gauni nemokamai, vieną paragavo, suprato, antro tikrai nevalgysiu. Tai tų produktų yra begalės ir sauskelnių yra, išaugo vaikas, liko pusę pakuotės, nu tai kur dėt? Tai turim skirelį higienos reikmenys, ar ne? Kažkas per kalėdas ten gavo arbatos pusę metų laikį ir suprato, nu nemėgsto aš tų arbatų, ne, negeriu aš tų visokių kvepiančių skainių arbatų. Yra skirelis cukrus, kava, arbatos. Tai visko buvo, ir kavos yra buvę, ir riešutų, ir sausų pusryčių, nu ko tik nėra buvę. Galų gale kažkas galbūt atvažiuoja išsinomuoja trumpalaikius butus, ar ne, prisiperka maisto, jo lieka. Nu tai kur įdėt? Nu tai vat irgi yra puiki proga atnešti čia maisto. Agnė, sakykit, o ar normuojama kiekvienas asmuo gali pasiimti šaldytuvą? Tai ne, čia žinokit, gali ateiti ir viską pasiimti tiesiog, ne? Tai gali viską pasiimti, mes nieko nefiksuojam. Nefiksuojam nei kas atnešė, nei kas pasiėmė, jisai dirba, gyvena savo gyvenimą. 7 dienas per savaitę, 24 valandas per parą. Gali naktį ateiti įdėk. Aš, pavyzdžiui, prieš atostogas 11 valandą vakarę su dviračiu atvežiau, sudėjau vaisius ir daržoves ir kažkas pasiėmė naktį tikriausiai. Išalko, praalko ir atėjo pavakas. Sakykit, kur tas šaldytuvas? Ar čia mes kalbam apie vieną šaldytuvą, ar vis dėlto jų yra daugiau ir kokios lokacijos yra? Ar jeigu viena, tai viena lokacija? Taip, šiuo metu tai yra viena, tai yra Antakalnės sapiegų parke, mes su seniūnija buvom sutarę, kad statom šalia jų, nu vis tiek pirmas toks dalykas, neįsivaizdavom, kaip čia bus, tai jinai ir elektros aišku reikia, tai labai patogu, kad šalia yra kažkoks tai pastatas, tai jie mums suteikia elektros ir yra šiek tiek saugiau, yra apšvietimas, vis tiek toks, ir šalia yra vaikų žaidimo aikštelė, ir parkas prižiūrimas, tai na, vis tiek to saugumo norėjosi šiek tiek tam šaldytuvui. Ne kažkur laukuose ar miškuose palikto, o tiesiog tokiai labiau civilizuotoje aplinkoje. Nors pasaulyje matėm visokiausių reikiavikį, yra tokios atrodo užkampiuose stovita šalytuvas ir jis yra puikiai naudojamas. Bet Agnečiau, paplitusi kažkokia yra tradicija, idėja, ar ne? Čia nėra kažkokia naujiena pasaulyje, ar ne? Jau turi... Čia tik Lietuvoje naujiena. Bet puikiai naujiena, sakyčiau. Taip, tai mes tikimės, kad bus toks kaip geras virusas, tas šalytuvas su mūsų pavyzdžių parodys, kad mes jau subrendę esam Lietuvoje tokiems dalykams ir niekas čia neišdaužo pirmą naktį ir niekas čia, nežinau, neapiplėšė, na, pavogė vieną plastikinę dėžę. Na, tai per 2 mėnesius tik tokie nuostoliai, tai čia yra, na, jie absoliučiai minimalus. Kas tvarko šaldytuvus, kas prižiūri, vis tiek, na, ir pavalyti reikia, ir gal kažkur kokį varžtą susukt kažką, tai kaip čia vyksta? Savanoriai. Taip, turim savanorių, turim ant šaldytuvo QR kodą pasikabinę, kad jį nori tapti savanoriu, nusiskanuoji ir turim sąrašą, turim dokumentą, kur pildo žmonės, kada ten, pavyzdžiui, kokią kavinę reikia nueiti paimti vakare kepinių į jų darbo pabaigą kavinės, tai tada tas, kuris atneša, tas ir pavalo, turim tokią spintelę ten, kur sudėjo chemiją ir ten šlatelės ir viską, tada tas žmogus patvarko ir vėl viskas gerai. Kalbant apie plėtrą šitos idėjos, ar numatę esat plėtrą? Sapiegų rūmai, vienas šaldytuvas. Galbūt jau turite kažkur kitą lokaciją nusižiūrėję. Gal miestas rodo irgi iniciatyvą ir sako, darykime, puikus projektas. Nes vis dėlto maisto švaistimas yra na, opi problema, ne tik Lietuvoje, visam pasaulyje. Tai miestas iš tiesų ir sakė, darykit, mes dalyvavom konkurse bendruomeninių projektų ir Vilniaus miesto savivaldybė parėmė šio projekto
tokį įgyvendinimą ir pradžią išbandymą jo. Bet mes patys kaip miesto laboratorija, mes neplanuojam jų statyti daug, nes tai turi ateiti iš bendruomenės, nes tik jie patys geriausiai žino, kokios yra šalia kavinės, ar ne, kaip viskas vyksta, kurį geriausia statyti, tu turi gyventi tame rajone. Tai yra visiškai lokalus dalykas, aš būdama ant akalnį negaliu prižiūrėti šalituvą, kuris yra Pilaitėje. Nes vis tiek tai yra viskas paremta savanorystė, tai nėra kažkoks komercinis reikalas, tai turi ateiti iš šaknų ir tik tada gali atsirasti tam šalituvas. Kadangi jūs esate šitoj temoje, maisto švaistimas, čia šiek tiek statistikos, kas kelbė Jungtinių tautų organizacija, kad Europos Sąjungoje apie 80% išvaistoma maisto, sudaro maistas, kuris dar tinkamas vartoti ir to išmetimo galima išvengti. Kaip jūs matot Lietuvos suvokimą šitos problemos, jos sprendimo būdus? Puiku, bendruomenės šaldytuvas yra vienas mažas žingsnelis šiai problemai spręs, bet žvelgiant plačiau, kaip jūs įvardintumėt situaciją, kurioje mes esame? Tai mes nieko, manau, neišsiskiriam nuo Europos Sąjungos jokių vidurkių. Mes einam koja kojom su ja ir na, yra keli aspektai. Vienas tai yra namų ūkiai išmeta labai daug. Tai mes vis dar kažkaip neišmokom planuoti to maisto ir pirkti tiek, kiek mums jo reikia, o ne akciją perkam du ir trečias nemokamai. Ar ne, tas irgi labai prisideda prie maisto švaistimo, nes tu perki, nes nu, taigi pigiau tada gaunasi, kai išdalini iš trijų, bet iš principo tau nereikia ir jeigu tai nėra ilgo galiojimo prekė, tai ji dažniausiai ir sugenda. Ne? Arba kitas dalykas, kai mes, vat, kaip pasakau, susiplanuojam kažkokį egzotinį patiekalą, reikia susipirkti daug ingredientų, kurių panaudojam tik po truputį. Tai ir viskas, o tada likę stovi šalituvė, kol mes daug galėjus išnaudoti. Tai va, tai tas planavimas yra labai labai svarbus, o kitas dalykas, tai yra kavinės restoranai irgi. Tai mes miesto laboratorijai irgi gyvenam tokį projektą, kur sveriam likučius susidariusius mūsų kavinėje, tai virtuvės gamybos procese ir klientų lėkštėse. Ir tada, kai tu viską susveri ir sumatuoji, tu matai, kur pas tave susidaro kažkokie tai maisto produktų nutekėjimai, ar ne? Kodėl pas tave sugedo, tu gali pasiaiškinti. Kodėl klientai išmetė blynus? Tai tarkim, kai mes supratom, kad išmeta blynus, tai ne dėl to, kad jie neskanus, dėl to, kad porcijos yra per didelės. Ir vietoj trijų blynų į porciją mes dabar sakom, tai pirk vieną blyną. Ar ne? Jeigu alkanesnis, pirk du blynus. Arba galų gale suvalgysi vieną blyną, norėsi dar, tai dar kitą nusipirksi, tiesa. Tai būtent. Ir tada mes pamatėm, kad kažkokiais mažais tokiais žingsneliais mes galim sumažinti išmetamą maistą. Ir tai gali daryti kiekviena iš principo kavinė ir peržiūrėti savo išmetamus produktus. Mes pradžiai darydavom rankiniu būdu visus tuos auditus. Dabar jau turim tokią sistemą, kur sverim viską suvedami kompiuterį. Tai irgi labai stipriai, bet labai daug susidaro atliekų restoranų, net ne restoranuose, o viešbučių pusryčių, pavyzdžiui, stalai, kurio viskas įskaičiuota. Ir ateina klientas 10 ryto ir dar turi būti pasirinkimų ir kiaušinis, ir dešrelė, ir ten pyragėlis, ir kažkas. Bet jis ateina jau paskutinis, ar ne? Tai kiek po jo lieka maisto? Tai gerai, kažką galima ten perdaryti, panaudoti galbūt pietum, bet yra daug maisto, kurio tu niekur nebepanaudosi. Agne, jūs užsiminėt apie maisto laboratoriją, centrą savo bendruomenės centrą ir kavinę, tai šiek tiek jau susigaudėm, ką jūs darot, ką jūs veikiate, bet tai irgi yra link to maisto nešvaistimo, kaip suprantu, idėjos puoselėjimo link šie jūsų projektai. Taip, gal šiek tiek plačiau apie savo centrą ir tą kavinę, kokia irgi idėja, misija, ko siekiat, kokie tikslai yra būtent šių jūsų centrų ir kavinės. Kai mes turim miesto laboratoriją prieš 8 metus, tai iš principo kūrėm tokią vietą, kurioje būtų smagu mums patiems. Tai čia vat vėl aš grįžtu prie to, kad kai manęs klausia, ar vat galima tokį centrą, kur nors ten Fabijoniškėse, tai sakau, galima, jeigu jūs jį atidarys. Bet aš negaliu tokio centro atidaryti Fabijoniškėse, nes aš gyvenu Antakalnyje, mūsų vos ne visi darbuotojai gyvena Antakalnyje, mes viską čia žinom nu, viską, kas čia vyksta. Ir kai mes jį atidarinėjom, mūsų buvo toks tikslas, kad
įsirengtis, neperkant naujų daiktų. Tai iš principo mes taip ir padarėme. Įsirengėm 250 kvadratų patalpas, nenupirkdami praktiškai nei vieno naujo daikto. Tai mes norėjom parodyti, kad mes turim tiek namuose prikaupę daiktų, kad galėtumėm atidaryti dar 10 tokių centrų ir dar 10 tikriausiai viešbučių, nes mums ir dabar dar neša indų servizus, kurie nebuvo panaudoti nie karto. Jie su kainom, su dėžėm, originom, su etiketėm. Nes na, mes turim daug, daug daiktų visokiausių. O tada mes, bet jeigu pas mus liko 4 skirtingi podeliai, mes norime jais atsikratyti, nes norim nuspirti naujus vienodus. Tai va, ir tada tie 4 podeliai atkeliauja pas mus, o tada ateina žmonės ir sako, bet tai taip faina, tokį servizą turėjo mano močiutė, tokį servizą stovėjo ten pas mano tetą bufetukė kažkur tai. Ir jie tada su malonumu žiūri tuos podelius ir iš jų geria, nes jiems yra smagu ir nostalgio, mums tai yra išsaugotas podelis neišmestas. Tai va, tai mūsų ta tokia idėja yra iš dviejų pusių, toks bendruomeniškumo skatinimas, ar ne, buvimas kartu su žmonėm ir tarp žmonių, o kitas tai yra va, tas tvarumas, kuris pasireiškia ir antrinių dizainų baldų ir viskuo, ir antrinių daiktų panaudojimų, ir taip pat maisto nešvaistimo tema yra atsiradusi. Agne, jūs norit pasakyti, kad pas jūs kavinėje yra viskas suneštinio, antro karto panaudojimo, nieko nėra naujo, nieko nėra pirkto. Tai pirkto tai yra, bet dažniausiai, jeigu mums reikia kažką nusipirkti, mes vis tiek ieškom iš antrų rankų, ką nusipirkti, ir tik tais tada, kai jau nerandam, tada jau perkam kažkokį tai naują daiktą, bet, pavyzdžiui, puodelio nėra pirkto nei vieno, lėkštutės nėra pirktos nei vieno, šakučių, ten peilių nei vieno nėra pirkto, tai taip yra krūva dalykų, kur tikrai nieko nepirkom, o sunešė žmonės ir vakar, pavyzdžiui, mums parašė, iš labai žinomos ten vyninių vyno parduotuvės, sako, mes turim taurių visokių likučių. Tai sako, ar jum reikia. Tai aišku, sakau, pas mus visos ir taip skirtingos. Tai va, ir tada mes nuvažiavom, pasiėmėm pusę bagažinės taurių ir parsivežėm savo. Tai ir jiems gerai, nes jie neturi kur dėti. Jau ten tai likia po nedaug, o mums irgi gerai, nes mums pas mus ar taip skirtingi. Ir Agnė, čia puikiai idėja ir mintis kitom bendruomenėm irgi svarstyti tiek šaldytuvo idėją, mintį ar ne, ir tokį turėti, tiek tokių kavinių centrų, kur iš tiesų bendruomenė renkasi, turi gerą laiką ar ne, bendraminčiai dalinatės idėjomis, mintimis, nuotaikomis, emocijomis. Ir kaip ten sako, kuo geresnė bendruomenė, tai tuo ir gyvenimas ilgesnis tampa. Tai absoliučiai, čia tai sutinku 100%. Ir dar svarbu, kad visa tai būtų aplink tavęs labai nedidelio atstumų. Tarkim, mes Antakalnyje gyvenam tobulai. Mes važinėjom su dviračiais į darbą, nes gyvenam Antakalnyje, mūsų vaikai mokosi Antakalnyje, mes dirbam Antakalnyje. Ir mes viską žinom, kas vyksta mūsų rajone, turim savo polikliniką, biblioteką, mokyklą. Tai čia yra gėris. Ir gėris gyventi. Agne, ar kartu su maisto švaistimo sprendimu eina ir rūšiavimas, atliekų rūšiavimas? Ar kaip, tai tas, kaip čia, tai tas, sąsajos tas atsirado nuo pat pradžių pas mus, nuo pat pirmos darbo dienos, kai mes pradėjom dirbti, viskas buvo rūšiuojama, mes turim kompostinę, kuri yra viduje, ir mes visą savo organinės atliekas virtuvės kompostuojam toj kompostinėje, jeigu taip nutinka, kad netelpa, mes turim laukę ten trijų dalių kompostinę, kur ten mes kompostuojam arba ten, jeigu nuravim savo lauko lysvės. Ir pradžioj mums sakydavo virtuviai šefai, kad nu nesąmonė, niekas virtuviai neturi laiko rušuoti, čia visi mes labai greitai dirbam ir čia jūs nesukit mums galvos. Nu tai aš irgi galiu pasakyti, tai nesąmonė. Tai viską galima išmokti ir labai greitai ir čia įgūdžio reikalas ir noro. Labai svarbu dirbti su personalu, labai. Nes tu vienas tai nieko čia nepadarysi, jeigu tu ten iš viršaus pasakysi, kad mes čia turim daryti taip ir taip. Reikia labai, kad personalas visą suprastų, kad tu tuo gyveni. Čia yra tai, dėl ko yra miesto laboratorija. Tokia kultūra ir tokia, taip, tokios taip, tradicijos ir kitaip negali būti. Taip nebus. Taip, absoliučiai. Ir kai jie išgirsta kelis mūsų interviu, va tokius išsamesnius sako, oho, tai čia pas mus šitaip, tai mes sako, tai tikrai. Taip pat ir na, visi rušuoja nuo pat pradžių ir organinės atskiriam ir ten popierių, metalą, na tai čia net kalbos nėra. Agne, ir pabaigai,
kaip jūs manote, vis tiek gyvenam toj vartotojiškoj kultūroj, vartotojiško laikmečių, kai visiems visko reikia, visi visko nori, tikrai kaip sako, ir ar reikia, reikalingas daiktas ar nereikalingas, vis tiek perka ir su maistu prisiperka, kaip jis ir sako, prisiperka paskui, neturi kur dėti, išmeta. Ar yra šviesos spindulėlis, kad kažkas keisis, kad mes sukovosim su tuo vartotojiškumu. Aišku, jis turi ir teigiamą pusę tam tikrą, iš ekonominės pusės, bet tą balansą ar pasieksim kaip nors? Na, sunku, žinokit, sunku. Šiaip tai normaliai sakyčiau, kad reiktų pradėti gal nuo vaikų, bet aš turiu vaikus, kurie absoliučiai yra vartotojiški ir niekaip negaliu perlaužti. Tai nežinau, žinokit, aš tai manau, kad taip yra šviesa tunelio galiai, bet kai išgirsti, kad žemė buvo karščiausia per ten visus stebėjimo metus, kiek tik tai stebita žemė, tai vat tokie dalykai, na, atrodo, kad juos yra svarbu išgirsti ir tikrai išgirsti. Dar čia susimastyti, ar ne? Taip, ir kuo daugiau tokių iniciatyvų, gal iš pradžių vieniems jos atrodo jokingos, mus čia irgi visai kvailino, ką čia nesąmonių pridarėt. Bet kai žmonės pamato, kad veikia, tai na tada pradeda galvoti visi po to, ne tik tie aktyvistai. Tai kągi, noriu jums palinkėti tikrai nenuleisti rankų, tikėti savo iniciatyvą ir užkrėsti kuo daugiau žmonių šią idėją ir šią mintimį ir labai tikėtis, kad bendruomenės šaldytuvas plėsis ir tikrai yra kitose bendruomenėse ir kuo daugiau visoje Lietuvoje. Agne, noriu dėkoti jums už pokalbį. Žinių radijo klausytojams primint, kad laidoje ekspertai patarė, mes kalbinome Agnė Gaisrė, kuri yra viena iš tvaraus bei aplinkai draugiško edukacinio bendruomenės centro Miesto laboratorijai kūrėjų ir viena iš iniciatyvos bendruomenės šaldytuvas autorių. Laidą vedžiu aš, Lina Lunieckienė, ir toliau likis su Žinių radiju. Gražiu jums dienų. Ekspertai pataria.